No le haces. No le haces. Bandymas nesėkmingas. Nuleisk. Nuleisk. Bandymas nesėkmingas. Viskas. Nuleisk. Bandymas sėkmingas. Tam pačiam su... Ne, sėsk, sėdėk, atsipalaiduok, biškį. Pamedituok, Nuleisk. Bandymas sėkmingas. Sėkmingas. Sportininkas turi dar vieną skaitinį bandymą. Ты посмотри, как это есть.
nuleis. Nuleisk. Sėkmingas. Tas pats Vitalijus Šiukšlis. Nuleis. Andriau, kiek buvai? Šimtais? A, tai tuoja. Mokom mūsų galvo. A, tai laikyk, laikyk, kas yra. Nuleis. Nuleis.
vaikai. Nuleisk. Kylam. Apsitėm. Apsitėm. Nuleisk.